Karlai, kaip San Piero. Supistai. Jei atvirai, aš norėčiau, kad tu būtų čionaisi. Šaunu? Na, o dabar tu žinai, kad tu mums turi reikalus daryti. Na, žinai, kad aš ir senukas Palaskis neturėtų problemų? Taip. Na, kodėl tu dabar nesėdė mašinų ir neklausai mūsų patarimų? Ei, pisniu, gatvių kodeksas to neleidžia. Tu supranti, man nerūpia, ar tu žudysi mane, save, mano brolius. Katės gatvių neskambina farams. Karlai, tai D.A. Nejaugi? Kur man jį ras? Van Gogh hotelyje tu jį rasi. Na, žinoma. Jau aloha sakau, su jumis sveikinusi šeimis. Šiandieną mes sugrįžtame į San Andresą. Okei, galbūt daug kieno lauktas epizodas, ane, mano kanale iš tiesų, nes jo, šiuo metu mano kanalą valdo šitie epizodai. Okei, tai, ką mes dabar darysime, mes kažkokį DA agentą, ane, bandysime jam pakenkti arba jį nužudyti. Na, žodžiu, bus matyt vėliau. Tai pirmiausia, mums reikia varyti iki taško, kai pastovi kažkur varinėjom per pusę miesto, iš vieno taško į kitą tašką. Niekada negali būti misija arti tavęs. Nu, ta prasme, būna viena kita misija, bet tai tik pavienės misijos. Visą laiką reikia varyti per miestą visą vosnį. Kalbant ne tik tais apie šitą San Piero, bet ir apie patį mano miestą, ne? Ei, tas pats lyginai. Atsari... Viskas... Yra gerai, mes tiesiog tik žmogų nutrinkim. Gerai, tas hotelis yra čia naise. Ir realiai čia šita misija bus, kaip reikės nupizdinti berods mašiną, ne? Ar kažkas tokio? Gerai. Jo, čia... Čia ta pati misija, apie kurią ir galvojau. Tai, okei. Šitą misiją prisimenam. Misija, kuri man kažkada sukėlė kažkokių tokių sunkumų. Aš nežinau, ar man tave reikėtų sekti, ne dabar. Senais laikais man nebiškai sunkumų sukėlė kažkaip ten. Nespėdavau aš į laiką, kaip mašiną nukizdindavom ar kažkas tokio. Na, žodžiu. Okei, varyk tu tą mašiną į garažą greičiau. Bet šiaip mašina visai tokia naisa, ne? Gal čia man reikės kažkada apsilankyti ir pasiimti savo kokį vieną kitą mašinytę, a? Jeigu čia tokias geras mašinytės laikomas. Okei, kur tas žmogeliukas? Aš turiu ginklų. Kur jis jie stato? Jis jie stato čia. Okei, va dabar tai tu ateik čia. What the fuck? Jisai savo kaip niekur nieko bėga toliau. Normalu, normalu stipelis, na, batkų dar turi. Okei, pinigus tai tikrai pasiimsiu, nes man pinigų reikia. O dar tu labiau, kad aš norėsiu čia kažkur ir namą nusipirkti ateityje. Na, kažkur prie kitų bosų artimiau, tai vis vien pinigai reikalingi. Okei, dabar laukime čia nais. Taigi, šitas DJ... Blue Merc vairuoja, ne? Okei, reikia šitą atsiminti, prasme, kad būtent šitas švelis, ne paimt kažkokios kitos mašinos. Tai, manau, viskas bus gerai, manau, atsiminsime, kaip maždaug ta mašina atrodo. O šitie galvoja, kad aš esu naujokas, ne? Tai labai gerai, nieko aš nesu neįtartinas, visiškai neįtartinas, tik vis pasižiūrėkite, išvaizda visiškai nieko nepasako. Ne šitas? Ne, man atrodo, čia ne šitas. Nes ten buvo žmogelį, ta prasme, vyrukas. Lauksime kitas mašinas. Kad tu barzdočiau. Stovimi čia tokie dviesi. Galėtų ir greičiau mašinas važiuoti. Bet nieko, čia svarbiausia kantrybė. Jisai tikrai net tokią mašiną vairavo. Jisai tikrai netokią mašiną vairavo. Jisai vairavo kažkokį visai kitą mašiną, kiek aš paminu. Okei, palausime dar kartą. Kita tikriausia mašina jau bus toji, kurios mums reikia. Na, bent jau tikiuosi. Okei. Šita, man atrodo, ne? Pasižiūrim. Ta žmogelės taip ap... Jo, take the car. Ta žmogelės apsirinkęs taip solidžiai. Apsirinkęs, na, ta prasme, okei. Mes spėjame, kad čia jisai ir yra.
Laikas duotas. Tai spėjau, čia jisai ir yra. O, šit, mašina, bet kaip daužome, nesvarbu, pohu, yra. Mums dabar svarbiausia nuvaryti ją iki savo garažo, paskui bus... bus galima per naujo, ta prasme, ją atvaryti čia naisi, bet kai mes ją atvarysime, mes negalėsime, ta prasme, man atrodo, nei jos įpriešti, tai... šiokis tokis challenge'as bus. Šit, aš nežinau, kaip aš čia važiuoju, belenkai. Aš važiuoju belenkai. Okei. Štai ir mano garažai. Pravažiavom biškutį, štai čia naisi. Dar turime ten minutę ir 5 sekundžių, tai kažkas panašaus tokio. Nuskaičiaus laiką. Nuskaičiavo laiką gal 10 sekundžių. Čia šūdas yra. Čia yra tokis. Jūs rimtai? Vos priliečiau ir vėl reikia per naujo dažyt. Šūdas. Va dabar tai mes nespėsim. Dabar tai mes nespėsim. Eina savo. Gerai, turim minutę ir 12 sekundžių. Labai dabar reikia pasistengti kažkaip šitos mašinos nesudaužius atvaryti į tašką. Tikiuosi viskas bus gerai. Turint omenyje, kad kartais ir kitos mašinos tau gali atsitrenkti ir tu būsi visiškai nekaltas. Bet anyway, labai šviesoforų žiūrėkim. Šūdas, viskas gerai. Ta mašina atsitrenkė kaip ir į mane, važiavau per raudoną, tai labai rizikinga ir nuo šitų kalnų labai rizikinga, nes mašina lengvai pakyla ir gali labai lengvai atsitrenkti į kažką. Kas ką tik beveik taip ir atsitiko. Raudona, čia atsargiau važiuokim. Štai čia mes kaip ir buvome. Dabar labai atsargiai. 17 sekundžių, shit. Ar aš spėsiu? Dar 13... Aik tu shit. Davai. Įvykdžiau? Rimtai? Ten liko kokias 4-3 sekundės. Čia yra insane. Taip aš totaliai spėjau visą tai padaryti, kad tai yra... Vau, wow, keista net man pačiam. Sveiki, tai gal patarimo? Turiu kaip ką, ką galite patikrinti, tai labai įtartina. Policija, ne iš vietos. Iškelk iš mašinos rankas ir išlipk. Ar tu bent žinai, su kuo tu turi reikalų? Aš tave galiu taip pasodinti. Tylėk, ar ten radai ką nors įtartino? Ką nors įtartino? Tai meksikoniški šūdai. Tikriausiai kaip kokios 2 nuotakos. Ką? Bet aš niekada to nesu matęs. Kaip tai gali? Dabar užsikišk tu, bičiuli. Kaip einasi Z? Niekas nesiseka gerai, Karmeni, bet mano kraujo tekėjimas. Ir tai visiška nesąmonė, tai tik tai svajonys. Kodėl? Kaip paprasta, tai Force of Darkness visą laiką nugali gėrį. Gyvenimas nieko neturi prasmiškų, tai tiesiog agonija. Na neiški, kas tau daros, jei kažkas tave kamuoja, reikia papilt garstyčių. Atsiprašau, bet aš niekada nevartojęs narkotikų. Mes visi žinome, kad narkotikai yra skirti loseriams arba sekso manijakams. Ir dabar seksas visiškai nemano mintyse. Ačiū Dievo palaimą. Berklis grįžo. O, Berklis, taip. Kas tas supistas Berklis? Žmogus, kuris labai konkuruojasi su manimi. Žmogus, kuris nori man revedžinti dėl kažko. A, tu dėdi rankas ant jo? Ne, niekada. Aš to negaliu padaryti. A, žinau, tu jo kali? Ne, aš laimėjau prizą moksle. Sažiningai. Pirmąjį prizą. Ir jis nori apšikti tave? Ir jie sako, kad gangeriai mažai masto.
Ei, kas čia per garsas? Tai jisai. Mes kausimės iki mirties. Na, taigi, okei. Gerai, Berklis mūsų atakus iš dangaus, tai yra beprotybė. Transmitorius mums reikėtų apsaugoti. Jeigu jis jūs pašalins, tai tada bus labai blogai, ne? Tai mums reikia apginti visus šitus dalykus. Jie nežaisliukai, jie tiesiog didesni. Okei. Dabar ant mepo gerai, kad aš jūs matau, tai... Bandysime mes jūs visus nudėti, mums reikia apsaugoti tuos tris bokštelius, o ne tokius... Ką mes ir bandysime padaryti. Čia mums 2 minutės ir 50 reikės jūs taškyti. Ta prasme, čia dar reikia mokėti pataikyti. Kurių daugiau? Čia kažkur, ne? Okei. Čia. Oh shit. Čia dabar bus blogai, Nu gal ir gerai, nežinau. Vėlia, man numetė bombą. Ar nepataikė gal vis tos bombos, nežinau. Tai prasme, šitą misiją tokį susikoncentruoti reikia, tai... Eina savo. Gerai, bandome jūs toliau atakuoti. Dar čia dar vienas. Bam, nėra. Ir bam, nėra. Gerai, dar tenaisi. Žiūrėkit, man liko dabar tik tais nepilnai 2 minutės. Okei, mes galime tai viską ištverti. Ir vėl šitie trysi. Čia beprotybė su jais. Okei, jau degam, jau mus naikina po biškio. Jisai dar gali grįžti. Čia kuo toliau tuos žiūriau darosi viskas. Mums ten gyvybės, ane, signalas, ane, nu tipo signalo, kad negali, tai mūsų jau signalas įpusėjo. A mums dar daugiau negu minutę reikia daužyti su jais. Šūds. Gerai. Ne, please no. Šūdas, kiek čia jų daug. Blemba, aš tokia šitai visi susikaudęs net vos pašneko, ne, tai jis žiauriai susijėmęs. Virš manęs kažkur... Liko 30 sekundžių. O man tos gyvybės žiauriai mažėja ir čia jų žiauriai daugėja. Lėktuvukų, kaip aš negaliu nudėti paprastų lėktuvukų? Aina, savo vienas tas susidygė. Okei. 10 sekundžių. Ten daug parvaro. Šūdas. 3, 2, 1. Ha, Berkli. Kad ir kiek tu mums trukdysi, mes kovosime. Šauniai padirbėjai, Karlai. Na, dabar išėjk. Aš turiu ruoštis į priekį karui. Aš niekada nemačiau tiek daug. 2 mažyčiai, 3, ne, kaip tai vadinti? Mes kovojame su kalėmis ant stogo.